Balsą su mamai atliekamas Laimos Lapkauskaitės dabar tegul teskrieja į Narbučių kaimą Anykščių rajone. Čia gyvenančią savo mylimą mamą, močiutę Janiną Bekintienę. Birželio 24-ąją šventus 85-mečio jubiliejų ir artėjant vardadieniui Joninėms širdingai sveikina sūnus Alvydas su žmona Violeta, dukros Daiva ir Jūratė, žentas Algimantas, vaikaičiai Arūnas, Diana ir Eglė. Nuo gimimo, nuo kūdikio linkis, iš tavęs vien tik laimę mes semiame. Amžinai mes tau liekam skolingi už gyvybę, už visą gyvenimą, už tą meilę be kraštą ir šventą ir už plauką be laiko nubalintą. Žodis ačiū ir mažas ir menkas, atsilygint tik meilę te galime. Mylima mama močiute, kiek daug jėgo, švelnumo ir gerumo sutelpa tavo širdy, kiek daug gerų darbų nudirbo tavo rankos, kiek daug naktų skaičiavo tavo mintys ir dejavo tik viena tavo širdis. Tu visada buvai, esi ir būsi mūsų saulė, šildanti ir globojanti visus, pasitinkanti mus savo giedrė šypsena ir dalinanti savo širdies gerumą. Nuo širdžiai sveikiname gražaus, prasmingo jubiliejaus progą. Linkime dar ilgų, ilgų gyvenimo metų, kuo stipresnės sveikatos, būti mylimai, apgaubtai artimų širdžių šilumos ir Dievo palaimos. Tavo keliuose ir tavo darbuose. O dabar... Jums valsas. Varsto motinos mintų durys, nebesėlis mergautinės sūnios, rodos visko tiek buvo mažai, o jau nuotakom išskrenda dukros. Mama, mama, vėl gervės sugrįs, lakrytinė vilkam nebesi, kaip gerai. Sugrįžt, kaip gerai, kad iš viso esi, ne iš laimės prašylo plaukai, ne nuo juoko raukšlelis veidas, juk neklausus mes tavo vaikai, betgi kas be tavęs mus paduos. Kaip gerai.